mes esame Kauno Žalgirio arenoje, kuri jau visai netrukus įvyks trečiosios Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio serijos rungtynės. Sugrįžę komandos lyderiai, ryti tavo minėti, ir Lorenzo, ir Darjušas, ir Simas, plus tie žmonės, kuriuos dabar įjungia į starto penketą, kol pagrindas yra neišvargę. Williamsas įmas iniciatyvos, metimas iš toliau ir pataiko. Lorenzo Williamsas iš karto metimas iš distancijos. O čia Kevinas Pangosas pabando į greitą ataką su komandos draugais ir jo puikus paslėptas perdavimas Aaronui White'ui. Jie labai vangiai pradeda rungtynės. Vangiai pradeda paskui, kai įsivažiuoja, jie tampa nesustabdomi. Tai va, tai yra irgi Žalgirio savotiškas pliusas. Aš tai norėtųsi palinkėti. Kieta Žalgirio gynyba, čia žingsnių nėra. Kavaliauskas prieš Darjušą Lavrinovičių. O Lietkabelio komandoje šiose rungtynėse. Storolis įkirto pro galinės duris ir čia jo jau nebepavijo Brendonas Deivisas. Šta prie Brendono Deiviso, dar vienas stepautas ir koks pasiūkas po krepšiu. Čia Žanis Peineris, jo dėjimas, dar vienas Lietkabelio pasirodymas puolant. Da, o Lukas Aukštikalnis atiduoda kamuolį Pauliui Valinskui, o šis užbaigia ataką galingų dėjimų. Kavaliauskas stepautas. Kursas po krepčiu ir randa du taškus. Antrą kartą nugarai krepčiu žaidžia Panevėžietis. Žalgiris nebenori daugiau tokių netikėtumų. Micičius vėl palei galą. Ar tai buvo perdavimas, ar tai buvo metimas? Paskutinė žalgiriečio ataka trečiajame kelinyje. Vaitas. O čia jau Lietkabelio stiliumi dabar žaidžia. Negali įveikti Kauno Žalgirio, o čia Žalgiris žaidžia visai neblogai. Ir čia ir dėjimas iš viršaus. Dėl galimos techninės pražangos. Ir gauna tą techninę pražangą galų gale. Jis kelias yra supykęs ant teisėjų, jog skučas negavo techninės pražangos po savo reiškimo. Diskvalifikacinė pražanga Šarūnui Sikevičiui. Visi portalai ar žiniasklaidos priemonės paminės šį faktą antraštėse. Sajus. Iš pokrepčio greitame puolime, tiksliau po Lietkabelio spaudimą. Beno Udričas. Perdamas Aaronui White'ui ir jo dėjimas iš viršaus. Paskutinių šios pusfinalio poros sekundžių. Aaronas White'as, jo dėjimas iš viršaus. Pražangų. Velička pikenrolas žaidžia su Taroliu, pastarasis renka 13 tašką ir pavėja Žanį Peinerį. 83-64 mes sveikiname Kauno Žalgirį ir šios komandos ir galiu su sausai laimėta pusfinalio serija 3-0.